Kalbant apie pasyvų periodinį investavimą, kiek, sakykime, yra proto ribose mokėti turto valdymo mokesčių fondų valdytojui? 5 procentus, 2 procentus, 1 procentą, pusę ar 0,1%. Aš turiu savo nuomonę, kurią pasidalinsiu kiek vėliau, bet man tikrai būtų įdomu paskaityti komentaruose, kiek kam yra ok mokėti turto valdymo mokesčių, tai būtų tikrai smalsu, jeigu pasidalintumėt. Taigi, mano nuomonė, jau kalbame apie ilgalaikį periodinį investavimą, turto valdymas turi būti kuo mažesnis su tam tikrom išimtimis. Jeigu fondas yra aktyviai valdomas ir lenkia tokį patį lyginamą indeksą sekantį pasyviai valdomą fondą, didesnis turto valdymo mokestis yra primtina. Jeigu augimo metais daugiau įmantis fondas nelenkia mažiau įmančio fondo, bet rinkos kritimo metais labiau apsaugo investuotojų turto nuo praradimų, tada primtina. Vėlgi kitas klausimas yra, kiek daugiau mokėti yra primtina. Šiaip dažniausiai daugiau įmantis turto valdymo mokesčio fondai būna aktyviai valdomi ir dažniausiai jų ilgalaikį pelningumo rezultatai nebūna didesni už pasyviai valdomų fondų ETF-ų. Bet tai ne jų kaltė. Čia investuotojų išmislas, kad jie yra blogi ir geriau rinktis pasyviai valdomus ETF-us. Aktyviai valdomi fondai tiesiog turi kiek kitokią paskirtį. Į juos turčiai deda pinigus, nes aktyviai valdomose fonduose yra darbuotojų, kurių darbas yra ne tik uždirbti daugiau pinigų, bet ir apsaugoti pinigus, jeigu rinkoje kas atsitiktų. Tai lyginti ETF-us su aktyviai valdomais fondais gal ir nereikėtų. Tai šiame video pažiūrėsime dviejų labai mažus turto valdymo mokesčius įmančių technologijų sektoriaus fondų pavyzdžius, kurie investuoja, kokius jie turi ilgalaikius investavimo rezultatus ir kiek realu uždirbti pinigų investuojant į šiuos fondus. Tai jeigu jūs domina investavimas į technologijų sektorių, žiūrėkite video iki galo, kylančius klausimus galite rašyti komentaruose, pasistengsiu atsakyti į visus. Ir jeigu skirtumėte kelias sekundės praktelti like mygtukui, subscribe mygtukui ir ant varpelio, labai padėtume šiam kanalui augti ir kaip padėka už tai dalinuosi savo 30+ metinių palūkanų būsimus pajamis kiekvieną mėnesį išmokančių investicijų portfelio apžvalgą. Ačiū Jums. Yra du pagrindiniai technologijų sektorius atspindintis indeksai, tai SP Technology Select Sector ir MSCI World Informational Technology Index. Pirmas atspindi 72 didžiausių ir geriausiai vertinamų JAV technologijų sektoriaus kompanijų bendrą vertę ir tai kompanijos, kurios veikia kompiuterijos ir kompiuterinės įrangos, programinės įrangos, telekomunikacijos, paslaugų, susisiekimo priemonių, puslaidininkių, informacinių paslaugų, elektronikos ir ofisinės elektronikos sektoriuose. Šis indeksas rebalansuojamas kas 3 mėnesius. Antras yra MSCI World Informational Technology Indexas, atspindi 150 didžiausių ir geriausiai vertinamų technologijų sektoriaus kompanijų akcijų bendrą vertę iš 23 išsivysčiusių valstybių. Indeksas rebalansuojamas taipogi kas 3 mėnesius. Amerikos technologijų sektoriaus ETF pavyzdys būtų SPDR, S&P, US Technology Select Sector UCITS ETF-as, prieinamas neprofesionaliams investuotojams Europoje. Fondas reinvestuoja gaunamus kompanijų dividendus, šiuo metu valdo 1 143 milijonus eurų investuotojų turto ir taiko tik 0,15% turto valdymo mokestį. Nuo Europinės UCITS fondo versijos atidarimo 2015 m. Liepos 7 d. fondas yra uždirbęs investuotojams 530% pelno, kas yra vidutiniškai 21,66% per metus. Fondas perka 69 skirtingas kompanijų akcijas, daugiausiai Apple, Microsoft, Broadcom, Nvidia, Oracle, AMD, Salesforce, Adobe, Accenture ir Cisco Systems. Pasaulio technologijų fondo pavyzdys būtų SPDR MSCI World Technology UCITS ETF-as, taipogi prieinamas neprofesionaliems investuotojams iš Europos. Fondas taiko kiek didesnį 0,3% turto valdymo mokestį, nes investuoja į skirtingų šalių kompanijas, o tai sukelia didesnius kaštus. Vien skirtingos valiutos, jų konvertavimas sukelia daugiau darbo ir daugiau kaštų. Kaip, pavyzdžiui, investuojama tik į JAV kompanijas, tai reikia visą valiutą konvertuoti tik į dolerius, kai į skirtingų šalių kompanijas, tai į skirtingas valiutas. ETF-as taipogi reinvestuoja gaunamus dividendus, šiuo metu valdo 750 milijonų eurų investuotojų pinigų. Ši europietiško fondo variacija versija nuo atidarimo 2016 m. balandžio 29 d. investuotojams yra uždirbusi 544% pelno, kas vidutiniškai per metus būtų 24,27%. Fondas perka 153 kompanijų akcijas, daugiausiai Apple, Microsoft, Nvidia, Broadcom, ASML Holdings, Oracle, AMD, Salesforce, SAP, SE ir Adobe. Tai turime 21,66 ir 24,27% pelno vidutiniškai. Dabar kaip investuoti į šios fondus ir kiek realu uždirbti investuojant pasyviai ir periodiškai po 200 eurų per mėnesį. Pirkti fondo vienetams vertybiniams popierams yra reikalinga investavimo brokerio paskyra. Aš nuo 2022 metų pirkti vertybiniams
popieriams naudoju Freedom24 brokerį, kuris taiko vienus mažiausių mokesčių už vertybinių popierių įsigijimą. Nusipirkti akciją ar fondo vienetą kainuoja tik 2,02 €. Pačio holdingo, kuriam priklauso brokeris, akcijas galima įsigyti Nasdaq vertybinių popierių biržoje ir Freedom24 pratęsė savo Welcome akcijas ir visiems užsiregistravusiems ir pradėjusiems investuoti nuo rugpjūčio iki metų galo dovanojo 20 akcijų dovanų. Priklausomai nuo investuojamos arba taupimų įneštos sumos, kiekvienos akcijos vertė gali siekti $800. Vardinė registracijos nuoroda susikurti Freedom24 paskyrį ir detalę mano paruoštą step by step registracijos instrukciją rasite video aprašyme ir šitoje video kortelėje. Promo kodui gauti akcijoms dovanų bus taipogi video aprašyme. Susikūrus ir prisijungus prie online brokerio paskyros, prekybos skiltyje suvedame fondo, kurį norime pirkti trumpinį. Minėto JAV technologijų fondo trumpinys yra ZPDT, minėto pasaulio technologijų fondo pavyzdys yra WTCH. Suvedame fondo trumpinį, nurodome, kiek fondo vienetų norime pirkti. Vertybinius popierius galime pirkti tik sveikais vienetais, pateikėme pirkimo užsakymą, patvirtiname užsakymą ir viskas. Dabar žiūrime, kiek yra realu tikėtis uždirbti fondams ir toliau uždirbinėjant tiek, kiek jie uždirbinėja vidutiniškai iki šiol per metus, investuojant po 200 € kiekvieną mėnesį ir skaičiuojame su mažesnį vidutinį pelningumą turinčio fondo rezultatais, tai 21,66%. 5 metų gale pamėnesiui suinvestuoti 12 000 yra išaugę į 21 355 €. 10 metų gale turime 83 946 €, 15 metų gale 267 392 €. Na, o 20 metų gale 805 052 eurus. Tai reikia, kad technologijų sektorius ir toliau kurtų ir uždirbinėtų pinigus ir kad pasaulyje neįvyktų koks katastrofinis eventas ir technologijų sektorius nepradingtų. Bet jeigu taip įvyktų, spėju, investicijos niekam neberūpėtų. Na, o investuojant per technologijų fondus, kurių mokesčiai, pavyzdžiui, yra 1,5% didesni, atitinkamai 1,5% mažesnius rezultatus ir turėtumėte. Jeigu planuojate pradėti investuoti arba jeigu investuojate, bet dar neturite Freedom24 paskyros, video aprašyme rasite vardinę registracijos nuorodą, o čia bus step by step registracijos instrukcija, be klaidų susikurti paskyrį per 10 minučių. Jeigu dar nespraktelėjote like mygtuką, dabar pats puikiausias metas tai padaryti, prisėdant prie šio kanalo augimo. Jeigu norite būti tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį apie investavimą ir investavimo idėjas, spraktelkite ant subscribe mygtuko ir varpelio. Sėkmingo investavimo ir pasimatome kaip visad pirmadieniais, ketvirtadieniais ir kartais sekmadieniais.